Taip atrodė nukentėjusieji po susidūrimo su Vitoldu Jagėlo. Konflikto vieta paženklinta krauju, o vyras ir dvi moterys po apžiūros ligoninėje išleisti namo. Draugė yra išmušta dantis, sulaužytas nosis, pas jai yra smegenų sutrikimas, man su peiliu prapjovė pirštą, jis daužė per galvą visur. Incidento dalyvių teigimu viename Vilniaus būtų naujosių šventė trys nukentėjusieji bei jų vaikai. Vakarėlėje dalyvavo ir Jagėlo su mergina. Konfliktas esą kilo apie 3 valandą ryto, kai kovotojas su drauge susiruošė namo. Stovėjo prie durų su savo vaiko ir jis ne už ką tiesiog pradėjo mane daužyti. Atėjo mano vyras pamatė, jis pradėjo daužyti vyrą, jis pasiėmė peilį virtuviai. Kitam kambarį mėgojo, jau mėgojo mano draugė su vaiku. Jis atbėgo į tą kambarį, atsisėdo ant tos mano draugės ir tiesiog jie pradėjo daužyti per veidą, per viskas prie vaikų. Jagėlo po konflikto atsidūrė areštinėje. Jam nustatytas lengvas girtumas. Daugiau net nepakomentuosiu, dabar yra pradėtas kiteisnis tyrimas, o kiteisnis tyrimo duomenys nėra viešinis. 25 Jagėlo atstovauja Vilniaus kovinio sporto klubui rinks. Vilnietis mišrių kovos menų narve grūmėsi 10 kartų ir 7 kovas laimėjo. Reporteris Giedrius Vatkevičius.